Šiandien mes esam Rimanto ir Felikso Steponavičių žeminių rapsų lauke. Vyksta javapjūtė. Auginta buvo mūsų veislė Expyro ir nepaisant sausros, nepalankių sąlygų, visi darbai buvo atliekami laiku, laikantis visų agrotechnikos reikalavimų ir šiandien turim rezultatą. Dabar kuliant momentinį derlių, kombainas rodo iki 6 tonų. Mes matome, kad darbai Rimanto ir Felikso ūkyje yra tikrai labai gerai sustyguoti. Laukas dar tik kuliamas, o jau iš paskos kombaino važiuoja modernus skutikas. Ir tiesiog po pusvalandžio jau jis būna suskustas pilnai.